Labas vakaras. Kviečiu žiūrėti aktualių laidą Tautos mandatas. Aš Neringa Trinkaitė, o mano pašnekovas Seimo narys, socialdemokratas Andrius Šedžius. Labas vakaras. Labas vakaras. Labas vakaras, žiūrovai, dar kartą. Mūsų laida yra tiesioginė. Jūs galite skambinti tiesiai į studiją telefonu 523810. Tikime sulaukti jūsų skambučių ir žinoma pasistengsime atsakyti jums rūpimus klausimus. Na, o mes kaip įprastai pabandysime apžvelgti svarbiausius priimtus ar svarstomus dokumentus ir, aišku, pasikartosiu, atsakysime į jums rūpimus klausimus. Na ir pirmiausia, Seimo nario noriu klausti apie tuos įstatymus, kuriuos vetavo Lietuvos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Keletą žodžių apie statybų įstatymą. Tai iš tiesų keista, kad mūsų gerbiama prezidentė vetavo ne tik tai tuos įstatymus, kurie buvo priimti pasipriešinant, sulaukė stipraus pasipriešinimo opozicijos, bet ir tuos įstatymus, kurių taip laukia Lietuvos žmonės. Tai vienas iš tokių įstatymų yra naujoji redakcija statybų įstatymo, kuriame iš tiesų pagrindinė buvo pataisa padaryta, kad tie statiniai, kurie buvo pastatyti iki 2006 metų spalio mėnesio, kuomet keitėsi statybų įstatymas ir buvo priimti nauji reikalavimai, kad iki to laiko pastatyti statiniai būtų galimybė įteisinti juos sumokėjus baudą. Ir iš tiesų tas įstatymas buvo reikalingas, nes daug žmonių yra tiesiog dėl aplaidumo, dėl gal ir laiko stokos, gal ir dėl nežinojimo neįsiteisinę padarytų kai kurių projektų korekcijų ar pastatyti statiniai daugiausia kaimo vietovėse, kurie tiesiog pastatyti be projekto, be leidimų, daugelį iš jų daugiau nei 50 metų. Ir iš tiesų žmonėms būtų galimybė tokius pastatus, tokius statinius ar priestatus tiesiog įsiteisinti, sumokėjus baudą. Na, o po prezidentės veto, aišku, įstatymas grįš į Seimą ir aš tikiu, kad Seimas ir didžioji Seimo dauguma Seimo narių iš tiesų šitą prezidentės veto atmes. Nes tikrai to įstatymo laukia žmonės ir, aišku, yra motyvuojama prezidentės komandos, neva tai bus galimybė įteisinti nelegalius statinius, kurie pastatyti parkuose ir įvairiuose draustiniuose. Anaiptol ten yra konkrečiai surašyta ir kad būtent tik tai tie pastatai, kurie gali būti, kurie pastatyti nepažeidžiant reikalavimų ir iš tiesų pagal vetuotą įstatymą būtų pažeistos lygios teisės piliečių, kurie, sakykime, tuos nelegalius statinius iki 2006 metų spalio mėnesio buvo tiesiog įsiregistravę, o kiti per aplaidumą, sakykime, nežinojimą nespėjo to padaryti. Tai tų piliečių teisės yra pažeistos ir manau, kad būtų visai buvę ir logiška ir tikrai būtų padarytas pirmas žingsnis palengvinant kai kuriems Lietuvos gyventojams, kurių tikrai yra nemažai, išvengti tokių problemų, su kuriomis susidūrė daugelis šeimų, tokių kaip, sakykime, buvo atvejis Radvilišky, kada daugiavaikė šeima tiesiog buvo priversta nugriauti jų santaupomis, jų jėgomis pastatytą priestatą namo, todėl, kad jis buvo pastatytas be leidimo ir, aišku, šeima negalėjo griauti, tai buvo nugriauta tiesiog valdininkų iniciatyva ir pateikta sąskaita. Tai maža to, kad žmonės neteko būsto, tai dar ir jiems užkrauta skolos kupra. Tai, kad tokių atvejų nebūtų, šis įstatymas tikrai būtų pagelbėjęs.
Na, aš manau, kad Seimas atmes prezidentės veto. Dar vienas vetuotas motinystės išmokų mažinimo įstatymas. Mes apie tai esam kalbėję, bet jūsų kaip Seimo nario, ką duos tokie veto? Na, tikėtina, kad Seimo dauguma valdančioji su ministru pirmininku prieš akį stengsis atmesti prezidento veto. Tačiau apeliuodami į tokį didelį tautos pasitikėjimą prezidentę ir jos išreikštą nuomonę, mes kaip opozicijos atstovai tikimės, kad jie šito nepadarys ir tikrai neatmes šito vetuoto įstatymo, nes visų pirma tai yra antikonstitucinis, pažeidžiantis piliečių teisėtus lūkesčius. Na ir kitas dalykas, tai tiek ir mes sakėm, tiek ir prezidentė pabrėžė tą patį, kad tai žlugdo pasitikėjimą valstybę. Būtent jaunų šeimų, Lietuvos piliečių pasitikėjimą valstybę, vadovais. Na, tokie įstatymai antikonstituciniai tikrai neturėtų būti priimami ir aš manau, kad prezidentė pasielgė visiškai teisingai. Prieš porą savaičių mes kalbėjom apie kuro akcizo didinimą, mažinimą ir jūs išvardėjote net 5 priežastis. Praėjo lygiai 10 dienų, kaina nekinta. Tai jūsų prognozė pasitvirtino, kam yra pelningas šitas įstatymas? Na, iš tiesų, pagal naujai priimtą akcizo įstatymą dyzelino, tai turėjo sumažėti kaina lygiai tiek pat, kiek buvo sumažintas akcizas, tai 19 centų. Tačiau tiek didmeninėje prekyboje, tiek ir mažmeninėje prekyboje dyzelino kaina nepakito. Ir aišku, jau įstatymas įsigaliojo nuo rugpjūčio 1 dienos, tačiau kaip matome, pokyčių nėra ir aišku, 10 dienų dar per trumpas laiko tarpas, vis dėlto yra 4 mėnesiai, bet aš tikiu, kad ir tie 4 mėnesiai neišgelbės situacijos ir kaina dyzelino nebus sumažinta, nes visų pirma, tai visiškai nėra, tie 19 centų visiškai neįtakoja vartojimo, o tikėtis, kad tie vežėjai, kurie pilasi degalus Lenkijoje, pilsis Lietuvoje, tiesiog būtų absurdiška, nes dyzelino kaina Lenkijoje maždaug 2,60 L, Lietuvoje apie 3,20 L. Tai netgi sumažinus 19 ar 20 centų kainą, tai vis tiek vežėjui labiau apsimokės piltis Lenkijoje. Taip kad manau, kad tikrai to nebus padaryta, o tuo labiau, kad monopolininkas Lenkų bendrojo PKN Orlen tiek Lietuvoje, tiek ir Lenkijoje turi monopolį, tai jiem jokio skirtumo, kur pilsis pervežėjai. Ačiū už atsakymą, mes nuolat stebėsim ir kas 2 savaitės galėsim tai pakomentuoti.